Sveiki, na štai ir ta akimirka, kai namas atrodo panašus į namą. Matysite fasado tinkavimo etapą. Patys mūrijome sienas, jas šiltinome, armavome, gruntavome, dažėme, o struktūros uždėjimą patikėjome meistrams. Pirmiausia, nuplovėme fasadą su aukšto slėgio srove, nes ilgai stovėjo nuarmuotas. Tuomet plėvele uždengėme langus, lauko duris, apklijavome palangės, skalūno šoninės skardeles. Pasirinkome tikurilo sistemą, kuri susideda iš trijų dalių. Pirma – gruntavimas, antra – dažymas su pasirinkta spalva ir trečia – struktūra su pasirinkta spalva. Tikslius produktus su nuorodomis įkėliau į video aprašymą. Taigi, pirmasis etapas – gruntavimas. Gruntas skiedžiamas su vandeniu pagal instrukcijas. Jis bespalvis, tad patariu gruntuoti pilnomis sienomis, nes kitaip išdžiūvus nesimatys, kur baigėte gruntuoti. Sienos gruntu dengiame du kartus. Iš pradžių su mažu teptuku nugruntavome langų, durų angokraščius, po palangėmis, po skalūnų ir visur, kur reikia atidumo. Vėliau su plačiu voleliu dengiame likusius sienų plotus. Palaukus mažiausiai vieną dieną galima dažyti. Dažai taip pat skiedžiami su vandeniu. Dažėme tik vienu sluoksniu. Iš pradžių, kaip ir gruntuojant mažu teptuku ir voleliu, apdažėme sunkiau prieinamas vietas, angokraščius, o po to plačiu voleliu nudažėme likusi plotą. Dažai dengiasi labai lengvai, darbas tikrai nesudėtingas. Keletą dienų nudažytas fasadas džiuvo ir galiausiai atėjo struktūrinio tinko eilė. Tai vandens pagrindu pagaminta šarmams atspari silikonų modifikuota vandenį atstumianti akrilo danga. Didžiausias grūdelių dydis apie 2 mm. Šis struktūrinis tinkas neleidžia drėgmei prasiskverbti į konstrukciją ir yra laidus vandens garams. Gamintojas šią struktūrą rekomenduoja naudoti cokoliui. Tad sienoms tai ypatingai kokybiškas produktas. Tiesa, nepopuliarus tarp individualių namų statytojų, renkamasi visuomeniniams projektams, nes per daug darbo su trijų žingsnių sistema, bet tie, kurie pasiryšta, džiaugiasi tiek lengvų darbų, tiek rezultatu. Pačios struktūros skiesti nereikia, tai reikia gerai išmaišyti. Mes galime pilnai sutikti dėl lengvo darbo, o kaip eksploataciją galėsim pasakyti tik praėjus kuriam laikui, bet esu tikra, kad viskas bus gerai. Meistrai gyrė ir sakė, jog struktūrinis tinkas labai geros kokybės, netrukinėja nei pavėsyje, nei ant saulės, kaip kad būna su kai kuriais dekorais. Beje, meistrus galime rekomenduoti, jeigu reikės kontaktų, parašykite asmeniškai ir palikite savo elektroninį paštą. Struktūrą dėjome pagal tai, kaip sukasi saulė, kad kuo daugiau laiko siena būtų šešėlyje. Ta diena buvo apie 25 laipsnių šilumos, rugsėjo pabaiga. Tinkuojamo fasado plotas su angokraščiais pas mus 188 kvadratiniai metrai ir visą plotą meistrai nutinkavo per nepilną darbo dieną be jokių sujungimų. Dirbo keturiese, du užneša struktūrą, o kiti du ją užtrino. Jeigu įdomu, kaip išsirinkau spalvą, galite paskaityti straipsnį mano tinklaraštyje, nuoroda bus video aprašyme. Esam be galo patenkinti galutiniu rezultatu, tiek spalva, tiek pačia struktūra, na ir pagaliau namas atrodo kaip namas, beliko pabaigti cokolį.